Sveiki, be galo džiugiuosi šitoj erdvėje, kurioje bus greitai kurtas vaikų dienos centras. Pats kartu gyventi, pats kartu kuojam tau gatvę. Tai ir gali būti, bet aš šiandien. Į gatvę aš tai super būtų. Mes dabar remontuojam mūsų padalpas, nugramdome sienas, nulupam senas plyteles ir dabar pilna dulkių. Visų pilna dulkių, pilna triukšmo, kelios brigados darbuojasi. Čia anksčiau buvo pridėta visokių medinių konstrukcijų, taip pat su medžiagomis, kurios pridulkėja ir prisirinkė tam tikrų toksinių elementų. Taigi mes išvalėm tas patalpas tam, kad galima būtų jas gražiai nudažyti ir padaryti tinkamą gerą ir vaikams malonę priimtiną aplinką. Kartai žmonės Lietuvoje šiandien kalba, kad nėra savanorių, nėra kas aukojasi, bet realiai iš tikrųjų tiesiog gal niekas nesukuria aplinkos, kurioje galėtų žmonės aukotis. Ir va šita viena iš tų, tai liūdė, kad žmonės aukojasi. Mes taip pat reunam kai kurias sienas, pertvaras, kurios skyrė patalpas, mes norim padaryti didesnę erdvę, kad vaikai galėtų darbuotis, daryti namų darbus, turiu mintį, taip pat užsimti kažkokiom veiklom, žaisti žaidimus, ir kad jiems būtų malonu ir jauku šitoj erdvėje. Todėl mums be galo reikalingi žmonės, kurie taip prisidėtų savo darbus, savo entuziazmus, savo aukomis. Todėl visus raginu ir kviečiu, nebūtų abejinga. Ačiū visiems.